Labas, šiandieną pradėjau valgyti ir noriu pasidalinti, koks tai geras jausmas. Nes iš tiesų, kurį laiką, keletą mėnesių man jau buvo pasidarę viskas nebeskanu, atrodė, valgau, kad tik valgyt, o ne dėl to, kad patinka, nors aš esu tokia tikrai maisto mėgėja ir man dažniausiai būna viskas skanu. Bet matyt, priėjau tą etapą, kada mano kūnas pasakė, kad o, tu anksčiau pabadaudavai, tau vėl pasidarydavo skanu ir kūnas sako, padaryk tai dar kartą. Tai padariau tai dar kartą 9 dienų badavimą. Taigi vakar dar buvau be maisto, o šiandieną jau esu soti ir laiminga. Tai šiandien tas pirmasis maistas. Iš tiesų, išeinant iš tokio ilgesnio nei porą dienų nevalgymo, rekomenduojama yra lengvas maistas, be abejo lengvas, pradedama nuo sulčių. Vakar gėriau skiestas sultis, šiandieną gėriau sultis, paskui jau buvo maistas. Anksčiau dažniausiai pradėdavau nuo vaisių, nes na, yra skirtingos schemos. Vienur rašo, kad nuo pabadavimo pradėti nuo vaisių, kitur, kad nuo daržovių, salotų pradėti. Tai anksčiau dažniausiai pradėdavau nuo vaisių. Būdavo obuolys, papaja, nes papaja turi daug fermentų, kurie gerai virškinasi. Bet šiemet tai taip gavosi, kad aš pati nepasirūpinau. Vyrui nepasakiau, kad man nupirktų kažkokių vaisių. Nu ir jų nėra, žinai, taip atsikeliu ryte, supranti, kad jo, aš turėjau obuolių, tų tokių žalių, kurie skirti sultims spausti, bet aš jų valgyti tai nenoriu, nes aš žinau, kad jie nu, neturės normalaus skonio, pirktiniai kažkokie tai iš Lenkų, žinai, viršus nupurkštas, nieko gero iš jų, bet sultims eina. Tai galvoju, kągi reikėtų valgyti. Tai nusprendžiau valgyti kopūstų salotas. Tiesiog susipjausčiau šviežią kopūstą, šiuometinį, dar ne savo užaugintą, mano dar tiek neužaugo, pirktinį, bet tą kopūstėlį smulkiai susipjausčiau. Vos vos druskos, nu, ten ant tiek simboliškai, kad jos net beveik nesijautė, ir citrinos. Tai va, pagrindė, ką aš jutau ir kas man labiausiai patiko, tai citrina. Ir visa tai išminkiau su rankomis. Apskritai, kalbant apie kopūstų salotas, pavyzdžiui, aš savo taumelio stovyklose šeštadienio pusryčiams dažniausiai darau kopūstų salotas. Ir moteris klausė, kaip tu padarai jas taip skanias. Tai dabar tai buvo tiesiog vat, šviežias kopūstėlis ir beveik be druskos su citrina. Bet jeigu jau taip daryti sąžiningai, tai įdedu tos druskos daugiau pagal skonį, citrina ir dedu paprastai kmynų. Tai ten ir iš žieminių kopūstų nuostabiai gaunasi ir iš visokių kitokių. Jokių aliejų nebepilam, tik tai kopūstas. Tai va, tai čia jeigu ir įprastam valgymui rekomenduoju, su kmynais skaniau. Šiandieną dariau be kmynų, nes nu, čia įsivažiavimas, reikia pažiūrėti, kaip mano kūnas reaguos. Ir man taip skanu atrodo tos citrinos. Jau per kepenų valymą buvo. Citrina su alyvuogių aliejum gėriau. Ir turėjo būti kažkas tai tokia gal atmetimo reakcija jau į tą citriną. Ir citrinos mažais kiekiais šiek tiek ten vandenį parūgštindavau ir badavimo metu. Ir jau atrodė, man jau apsėmė, tos citrinos nebereikia. Bet kada jinai, ta citrina, ištrinta rankomis, išmasažuota su kopūstu. O dabar net seilės renkasi, ant kiek tai skanu. Tai, žodžiu, pavalgiau vieną kartą tokį patiekalą, nu tai čia kokia 11 valanda, ir paskui antrą kartą po ketvirtos, gal apie 5 valandą pavalgiau ir kol kas daugiau taip nieko šiandien ir nevalgiau, tai ko gero ir nebevalgysiu, nes jau vėlus metas
Ne taip seniai grįžau iš daržo, kur visą dieną dirbau, labai daug padariau, paskui turėjome su bičiule dar live transliaciją apie mano Liepą 4 metai iš eilės startuojantį projektą 30 dienų be liemenėlės, tai mes kalbėjom apie toksinus, apie limfotaką, tai va ta proga man reikėjo šiek tiek kaip pasigražinti, užtat sėdžiu pasidažius, tai čia ne vardan jūsų, kad pasidalint apie badavimą ir parodyt, kad gražiai atrodo pabadavimą, čia kiti dalykai, nu, to pačiu jau ir prieš jūs kamerą įsijungiau. Bet iš tiesų savijauta yra gera, kaip ir matosi, nes nu, jeigu aš šiandien nugalvoju kokias gal 5, ne, kokias 5 valandas dirbau lauke, tai ten ir kasti reikėjo, nes mano saldžios bulvės iki šiol buvo nepasodintos, tai jom reikėjo tokius kauburėlius suformuoti, tai iš pradžių pradėjau kasti, žiūriu, jėgos nėra. Na, jau antrą kartą pavalgiau kapustų. O, žiūrėk, kaip per multikus rodydavo vaikystėje, ar ne, Popajus špinatų žvalgo ir ten raumenis užauga. Tai man panašu, šiandien jausmas buvo po tų kapustų, žinai, suvalgiau aš vėl dubenėlį kapustų ir einu su to kastuvu dirbti ir jau taip lengvai ir ten su šake reikėjo suskvarbyti kai kur ir viskas labai normaliai. Žodžiu, tikrai būna badavimo paties metu tie tokie kalniukai, jauties silpniau, stipriau, silpniau, stipriau. Tai pirmoji dienos pusė man dar reikėjo biškį patupinėti, ta prasme, va ten padirbi, padirbi lauke, tada atsitupi, patupi, žiūri, kad viskas stabilizuotųsi, vaizdas ir jaustumėsi gerai. Bet paskui kažkaip va ta va gamta, jinai duoda dar jėgos. Ir tie vat, antrieji kopūstai, viskas, liuks, dirbu ir jaučiuosi gerai. Sultis irgi šiandien kelis kartus geriau, bet miksuoju, kad ten tik tai vienas obuolys. Ir ką turėjau? Turėjau agurką, turėjau salotų tokių užsigulėjusių šaldytuve, tai jas irgi išspaudžiau. Turėjau smidrų tų daigų, jie biški peraugę, bet mano vyras prieš kelias dienas dar nupjovė, tai jie užsigulė irgi šaldytuve, irgi išspaudžiau, tai labai geros tokios žalėsių sultis, pats tas, aš manau, kad dar va taip vat varijuosiu maistą su sultimis kelis kartus dienoje ir artimiausias kitas porą dienų, nes norisi va tos tokios, nu, biški žaliavalgystės, matyti chlorofilo kūnui reikia ir vitamino, be abejo, norėsis jau tuo ir tos įvairovės. Ir tiesa, aš vis tą kimči savo užraugtą šviežiai ir ne su svogūnais, česnakais uošiau kelias dienas ir su jumis dalinaus, kaip mane tai veikia, kad aš ten pasisotinau. Nu, šiandien jau pradedi valgyti, ne? Suvalgiau aš tą pirmąjį dubenėlį tų salotų ir galvoju, nu, bet reikia kažkaip tai biški bent to kimčiaus paragauti. Taip, ten yra kajeno pipirai, aštrumas. Druskos lengvai įtaikiau, nors nežinojau, ten vyras ragavo. Paskui dėjau ten svogūnai, česnakai, jie tokie pradėjo fermentuotis, visą tai įrūgė, bet dar neišrūgė pilnai, toks, žinai, net iškilė viskas. Ir galvoju, nu kas bus, tas bus, einu suvalgysiu. Ir kelias šakutes įsidėjau to kimčiaus, dar nedarūgusi atrodo čia. Svogūnai, česnakai, aš neseniai pabadavimo ir dar tik tai dubenėlį tų žalėsių suvalgius ir po jo iš karto tokį ir nieko, mano pilvas buvo laimingas. Taip kad, žinai, yra taisyklės, jo, kad pabadavimo taip ir taip, valgyti tą ir aną, bet iš tiesų tai labai priklauso nuo mūsų, va čia, va. Aš tiesiog programavau, kad tas maistas, jisai man bus labai labai gerai. Ir prieš porą dienų buvau šviežiai paraugus agurkėlius. Tie vadinami mažai sūrūs, tokie šviežutėliai agurkėliai.
Tai irgi agurkėlį vieną suvalgiau, tokį nedidelį. Tai toks skonis, tai vat prie tų raugintų, kurie mane taip traukė ir toliau traukė. Žali, rauginti, apie kažką tai ten virto. Nu jo, buvo tokia viena svajonė, bet šiandien kažkaip tai vyras per pietus su manim nenorėjo, tai nusikėlė į vakarą, vakare jau aš nebenoriu. Tai ko gero rytoj, tai noriu pomidorinę sriubą, nes paprastai visada, kai auga pas mus pomidorai, kur juos dėti, tai aš juos susmulkinu. Anksčiau darydavau tai su blenderiu, paskui pamačiau, kad tai yra per ilgas žaidimas ir kad daug geriau, daug paprasčiau pasiėmė sovietinį bulvių tarką, dedi spaudi, dedi spaudi, tai ten per 5 minutes turi kibirą išspaustų tų sulčių. Žievelės idealiai sublendintos tada būna ir išpilstau maišelius sušaldyti. Tai žodžiu, aš tokius dar turiu kokią 2 ar 3 netgi šaldiklio stalčius privarytus, kažkaip nebesivalgiamų. O dabar man pramušė, kad aš labai noriu tos vat, pomidorinės tokios sriubos. Tai atlaidinu tiesiog kelis maišelius, užverdu, truputėlį paverdu, įdedu ten kajeno, druską, juodieji pipirai malti ir ką dar? Česnaku. Pabaigoj, kad trumpai palaikyti česnakais dar ir tada jau valgyti. Tai laukiu rytojaus, kada galėsiu va šitą sriubelę skanę suvalgyti. O šiaip tai ko gero, kad būsiu vat, su daržovėm pagrinde, nors būdavo įprastai, kad 2-3 dienas aš būtent valgau ir daržoves, ir vaisius, bet šiemet kažkaip pat to saldumo nebesinori. Galbūt tai susiję ir su tuo, kad prieš visą šitą badavimą aš dariausi antiparazitinę programą, geriau antiparazitinius papildus 2 mėnesius. Ir atitinkamai mano kūnas tada jau įėjęs į tą režimą, kad nebe parazitai sako, kad tai gal tu suvalgi kažką saldaus, gal tu suvalgi kažką tą ar aną, o iš tikrųjų mano tikrieji pilvo gyventojų gerųjų bakterijų poreikiai. O ko jie reikalauja? Fermentuotas maistas, tai yra probiotinės kultūros, reikalauja prebiotinio maisto, svogūnų, česnakų, kurie man nuostabus yra kvapai, nors gryno svogūno česnako aš dabar dar nevalgau, kad tiesiog nu, jautriai nesureaguoti. Tai jau ir mano vyras skersa žiūrėjo, kad aš tą pusiau susifermentavusi kimči jau pradėjau valgyti ir dar su aštrumu. Ir nieko, man nieko. Aš nesakau, kad tai kitiems tiks ir be abejo aš rekomenduoju likti prie švelniosios versijos, kada valgom tiesiog vaisius arba daržovės, bet jeigu esate dideli aštrumų mėgėjai, nu, ten vidutiniškai aštrus kimčiukas šį kartą, tai tikrai gali ir jums suveikti. Tai labai ačiū, matau komentaras, kad įkvepianti mano badavimo kelionė, nekantrauja leistis kartu su tavimi, smagu labai girdėti, Lauryna, ir apskritai smagu už jūsų atgalinį ryšį, kada uždeda širdelę ar pakomentuojat, kad ar tikrai verta tokius pasidalinimus daryti, nes anksčiau, prieš kelis metus, aš visada tą turėjau tokią kaip savo tradiciją, aš badauju ir darau laivus, badauju ir darau laivus. Paskui kažkaip aptingau, toks nori, žinai, asmeninis mano toks laikas, nenori nieko dalintis. O šiemet vėl toks iš vidaus atbudo, o nori dalintis. Nori dalintis, įkvėpti, kitaip pažvelgti į maistą. Galų gale vieną iškrovas dieną pasidarykit ir kitą dieną jums irgi paliks viskas skanu. Ir ypač kas liečia skonius daržovės, ant kiek jos yra nuostabios. Ir ant kiek mums nereikia jokių tų kruopų, miltinių ar kažkokių saldėsių, kurie dažniausiai žmonėms iškyla to tokie poreikiai. Tai va, tai aha, matau dar tokių pozityvių komentarų. Tai ačiū labai už atgalinį ryšį. Tai jeigu kas norėsite su manim leistis į tokią nevalgymo kelionę savaitgaliui, kukliai, ne 9 dienom, tik savaitgaliui, tai rugpjūčio pabaigoje bus dar stovykla.
arba galiu jums sudaryti asmeninį planą ir jūs galite gyveninti savo namuose, niekur neišeinant, irgi tokia galima versija. Tai mano kelionė baigėsi. Jeigu norit, kad rytoj pasidalinčiau apie inkstų valymą, inkstų aktyvinimą, kaip aš tai dar darysiu vat artimiausiam dienom, tai pakomentuokit, jeigu bus norinčių, galėsiu, nu jau galvau šiandien paskutinis, bet galiu padaryti rytoj paskutinį laivą iš tos serijos. Iki.